Malonus Marijos radio klausytojai, šias dvi valandėlės su jumis bendrauja kunigas pranciškonas Juozapas Marija Žukauskas. Jam klausimus ir žinutes skaitys Marijos radio darbuotojas Liutauras Serapinas. Ir kadangi kunigas Juozapas Marija yra jau pasiruošęs, tai aš sveikinu su juo. Garbė Jėzui Kristui. Garbė Jėzui Kristui, sveikiname Marijos radio klausytojus iš Vilniaus, iš Kaziuko mugė šurmuliuojančio miesto. Taip pat čia vyksta jaunimo sielovados forumas. Jaunimas susirinkęs iš visos Lietuvos. Vakar visą dieną praleido Vilniaus katedroje. Šiandien savo susitikimą tęsia Bernardinų bažnyčioje. Na, su jumis bendrauju aš, jūsų mylimiausias brolis pranciškonas Juozapas Marija, ir man talkins prie pulto Liutauras Serapinas. Taigi, mūsų tikėjimas yra pilnas įvairiausių turtų, paslapčių ir visuomet galima atrasti kažką naujo. Taip pat ir tikinčio žmogaus kelionė yra pripildyta įvairiausių iššūkių. Gal stačiatikių popas Kirilas yra Putino rėmėjas, kad nemato, kas vyksta. Kur jo pareiškimai? Ačiū, geros dienos. Na, tikrai ne tuo adresu, bet gal galėsit pakomentuoti. Aš manau, kad kiekvienas, kuris turi akis, mato ir turi ausis, girdi. Tačiau tai, ką mes girdim ir matom, kiekvienas suprantame savaip. Ir taip pat turime suprasti, kad atstovai įvairiausių organizacijų, taip pat ir bažnyčio atstovauja ne tik savo nuomonę, bet ir visos bažnyčios. Yra labai gera ir drąsu, kada išstoja ir paragina žmonės kalbėti, melstis, reaguoti kažkaip. Ir aš tikrai neturiu visos informacijos, ar jis tikrai nieko nesako, nes vis pasiekė žinutės, kad tai vienoje ir kitoje vietoje ortodoksų bažnyčioje žmonės meldžiasi už taiką, už sutarimą tarp tautų. Galbūt buvo jų erdvėje kažkoks ir paraginimas, kuris iki mūsų ir nepasiekė. Bet kokiu atveju visi esame kviečiami melstis už taiką, nes Dievui nėra negalimų dalykų, ypatingai mes, Lietuvos žemėje gyvenantis, galime tą paliudyti savo gyvą patirtimi, kuomet daugiau kaip prieš 30 metų, kada mūsų kraštas buvo puolamas, kada prieš mus buvo tikrai išstatyta visa tuometinė sąjungos galybė, tuomet nuoširdi, paprasta žmonių malda, rožinio malda, adoracija, įvykdė stebuklą, kuriuo pasaulis dar po šiai dienai net nelabai gali patikėti ir netikintis net nepripažįsta, bando ieškoti kažkokių politinių, kitokių priežasčių, tačiau galiausiai turi pasakyti, mes nesuprantam, kaip tai atsitiko. Taigi, negaliu atsakyti už Kirilą, tačiau kviečiu jūs prisijungti prie mūsų popiežiaus Pranciškaus, prie mūsų viskupų raginimų maldai, bet taip pat ir artimo meilės darbams. Tikrai yra didžiulės savanorių pajėgos mestos surinkti informaciją, išdalinti pagalbą žmonėms. Tad tikrai kviečiame pagal išgalės prisijungti. Na, turime dar keletą žinučių, klausom. Garbė Jėzui Kristui, daug gali teisėjo malda, jei mes, teisdami kitus, meldžiamės, ar tokia malda pasiekia dangų? Taip, malda yra visų pirma pokalbis su Dievu, kur tu pats asmeniškai stoji Dievo akivaizdon. Ir maldoje vis tik tai yra tavo ir Dievo santykis. Ir maldoje taip tu gali išsakyti savo rūpestį ir dėl to, kas vyksta aplinkui. Ar tai bus geri ar blogi dalykai, tai tu daliniesi su viešpačiu tuo skausmu, bet kada kalbi apie tai, kas tau skauda, tikėk, kad ir Dievui dėl tų dalykų skauda. Ir jis tikrai trokšta pasiekti kiekvieną širdį ir netrokšta nei vieno pražūties. Jo sūnus atėjęs į žemę tikrai netėjo su perkūnais, žaibais ir botagais, bet atėjo su kvietimu
bendrystį ir taikai. Tad visada melskime už sutarimą ir neapsiriksime. Sekantį žinutę, prašau. Rašo Asta iš Vilniaus. Gerbėjus Kristui, ar pyktis jaučiamas Putinui, agresoriams ir pašaipių piktų video žiūrėjimas yra nuodėmė? Ir taip ir ne. Pyktis yra natūrali žmogaus reakcija į tai, kas jam nepatinka, į tai, kuris jaučiasi, kad yra pažeidžiamas jo ar kito žmogaus orumas, teisės, ir tai yra normali reakcija. Mėgautis tuo pykčiu, štai va čia mes jau stovime ant nuodėmės ribos, ir va ypatingai va tų video žinučių, video kažkokių reportažų žiūrėjimas, kurie yra nukreipti būtent skatinti ir auginti tą pyktį, tikrai į gerą neveda. Taip, nori, nenori, mes dalinamės ir tomis karikatūromis ir dar kažkuo, ir tai vyksta. Tačiau tai vis tik turėtų mus paskatinti maldai už tų žmonių atsivertimą ir galų gale melsti ramybės savo patiems, nes įjaudrinta širdis neskelbia nei teisingumo, nei meilės. Ačiū, Astai, už žinutę. Dar viena žinutė. Ar bažnyčia apie Dievą viską žino? Gali palaiminti, atleisti nuodėmes, ar tik kuria guodama biblinį tekstą, gali žadėti pomirtinę karalystę? Labai geras klausimas, ačiū. Bažnyčia, aš įsivaizduoju, šiuo atveju kalbama kaip apie instituciją, ir bažnyčia yra, žino tai, kas yra apreikšta, tai, kas per keletą tūkstančių metų maldoje buvo patirta, kas buvo Dievo duotų protų suprasta, išmastyta ir, sakykime, patikrinta, tai tuos dalykus bažnyčia skelbia. Tai tikrai nėra viskas, nes Dievas yra begalinis, tad niekas visko apie jį nežino. Tačiau tikrai yra nemažai žinoma, o svarbiausia yra žinoma tai, ko reikia mūsų išganimui. Tad tas, kas ieško išganimo, kas ieško amžino gyvenimo, visą tą informaciją tikrai bažnyčioje gali atrasti. Ačiū Jums. Prašau, Jadvyga, ar mūsų Dievui reikalingi brangūs ritualai bažnyčiose, už kuriuos mokame? Ar tik mūsų siela ir ar siela be kūno gali pragare kentėti? Čia yra du klausimai. Taip, Dievas jisai iš tiesų negyvena, galima sakyti, rankų darbo sukurtuose pastuotuose. Jam tikrai didelio skirtumo nesudaro, ar mišos bus aukojamos paprastą molinę taurę, ar išpuoštą brangakmeniais, bet tai yra svarbu mums patiems, nes tai rodo mūsų širdies nusistatymą ir požiūrį visą tai. Jeigu tu mišiose naudoji molinę taurę, o namuose geri vyną iš krištolinės ar valgą iš porcelianių indų, nu tai tu parodai, kas yra tau svarbu ir į kur nukreipta tavo širdis, ar ne? Jeigu tu neturi, jeigu tai tikrai yra paprasta tavo bendruomenė ir tu atneši tai, ką yra, kas geriausia skiri Dievui, tai Dievas tikrai nepasipiktins, kad ten bus ir iš aliuminio podelio aukojamos mišios. Dabar apie sielas pragare. Tai yra iš tikrųjų liūdna vieta, vieta be Dievo, ir kančia, dvasinė kančia, jinai tikrai yra daug didesnė už kūno kančia. Žinoma, kada yra kalbama apie kančią, tai na, žmonės įjungia savo vaizduotį ir dažnai vaizduoja, kas jam atrodo skaudžiausia, tai mes ir tada matome ir tuos smalos puodus ar dar kažkokius dalykus, bet esmė yra tai, kad tai yra siela, kuri jau turi didesnį žinojimą, negu turėjo žemė ir suvokė, ką prarado, ko neteko, ir kad tai yra amžiams. Ir tai yra didžiausia kančia. Sakant, žinote. Kaip Jėzus mylėjo save? Kas yra savimeilė? Labai geras klausimas, kuris turėtų
paskatinti galbūt ir mus į save pažiūrėti šiek tiek kitaip. Visų pirma, Jėzus save suvokia kaip be galo mylimą dangiškojo tėvo. Ir tai, ką myli Dievas, yra brangu. Net jeigu mes patys kartais save nuvertiname, Dievo akise mes esame neįkainojami. Jis kaip Dievo sūnus suvokia, ką jis reiškia Dievui. Taip pat jis mato tą savo kūnišką trapumą, kurį jis prisiemė tapdama žmogumi, irgi kaip nuostabų Dievo kūrinį. Kūrinį, kuris yra aukščiau už angelus, nes tame trapiame paprastame kūrinyje jis yra sukurtas taip, kad jame gali tilpti dievybė. Kada sakoma, kad mes sukurti pagal Dievo paveikslą ir panašumą, iš tiesų bažnyčia sako, kad Dievas, kurdama žmogų, jau matė įsikūnijusi Jėzų ir kūrė žmogų tokį, kad jis būtų pajėgus prisimti dievišką prigimtį. Taigi, tai yra nuostabus kūrinys ir va tas Jėzaus meilė savo iš tikrųjų yra daugiau dėkingumas Dievui už tą kūrinį. Taip, turime skambutį, prašom. Paskambino Vytautas iš Raseinių, prašom Vytautai, išduokit klausimą. Kodėl mes melsdamiesi iškraipome Kristaus žodžius? Juk netokie jų žodžiai buvo, kai meldžiamės, pavyzdžiui, Tėvė mūsų, ar tik į Dievą Tėvą, dabar visai kitaip jau. Gerai, ačiū Vytautui. Na, kokie buvo Jėzaus žodžiai, mus pasiekė tai, kaip mums perduota bažnyčios tradicija, tai yra apaštalai, pirmieji bažnyčios mokiniai, tai jeigu norėtume visai pažodinio teksto, tai tikriausiai turėtume ieškoti anksčiausių ir jie būtų arba aramaiškai, arba graikiškai užrašyti, tai turėtume tą kalbą melstis, bet juk maldos esmė yra mus suartinti su viešpačiu ir kad mes suvoktume tai, ką sakome. Galų gale maldo žodžiai tai nėra kažkokios maginės formulės, kur netaip ištarta žodis ar netaip sukirčiuotas jau sugriauna visą burtą kažkokį. Tai vis tik yra pakvietimas maldai ir kada mokiniai prašė Jėzų išmokyti juos melstis, visų pirma, jie matė tą ryšį tarp Jėzaus ir tėvo ir sako, ir mes norim to ryšio. Taigi, taip, maldos tekstas, tėve, mūsų maldos tekstas mums yra brangus, nes tai yra Jėzaus paliktas pamokymas mokiniams, kaip jie paskui prisiminė, kaip jie meldėsi, taip užrašė. Tikrai mes, skaitydami Evangelijos eilutes, randame net keletą panašių tekstų, kurie šiek tiek skiriasi, bet tai nesugriauna pačios maldos esmės. Dabar dėl tikėjimo išpažinimo tai iš vis tai yra bažnyčioje gimęs tekstas, mūsų tikėjimo samprata, kada bažnyčia susirinkusi, sako, norime sudėti į vieną tekstą visą tai, kuo mes tikime, kas yra mums svarbiausia. Ir kiekvienas tikintysis iš ties paėmęs tą tekstą gali netgi ir turėtų pereiti visą tą tekstą ir paklausti savęs, ar aš suprantu, ką tas žodis, tas sakinys reiškia ir ar aš tuo tikiu. Nes tai yra mūsų bažnyčios tikėjimas, labai svarbus tekstas, bet kaip sakiau, jis tikrai yra gimęs bažnyčiai, tai jis jokių būdų negali būti nei iškraipytas, nei pakeistas, nes tai yra tai, ką bažnyčia paskelbė. Turime dar apie 20 žinučių, tai darbo tikrai kunigė Juozapai Marijai jums bus daug. Na ir skaitau toliau žinutes. Kokių priemonių dėka mūsų protėviams pavyko atskleisti, pajausti, apčiuopti šventosios dvasios ir sielos egzistavimo žmoguje? Ir kuo jie viena nuo kitos skiriasi? Labai geras ir puikus klausimas, ačiū Jums. Iš tiesų apie nemirtingą sielą, apie dvasę mes randame užrašytą jau netgi pagoniškose tekstuose, ypatingai iš graikų mus yra pasiekę, galbūt labiau mums tai pažįstami tekstai, tikiu, kad ir kitose kultūrose, jeigu būtų užrašyta, žmogus suvokia, kad yra ne tik kūniška, bet ir dvasinė būtybė ir kad egzistuoja kažkas daugiau, kas mus atskiria nuo to kūno. Kaip tai įvardino, kaip tai suvokė, dažnai tai buvo tiesiog tokie daugiau išmąstymo, filosofinių svarstymų dalykai.
Kada kalbame jau apie šventąją dvasę, tai mes turime suvokti, kad tai yra trečiasis dieviškas asmuo. Ir kad tai nėra kažkas, ką savaime žmogus turi. Tai yra tai, kas mus suriša ir vienija su Dievu, ir tai yra didžiulė Dievo dovana mums. Tai yra ta dvasia, kuri visų pirma dvelkia tarp tėvo ir sūnaus. Tai yra jų meilė, supratimo ir bendrystės ryšys, kuris vienija visą šventąją trejybę. Ir štai Jėzus atsiunčia tą šventąją dvasę bažnyčiai, kad ir mes turėtume tą ryšį su dangiškojų tėvu, kokią turi jis kaip sūnus. Ir jo maldoje, kurią randame užrašytą Jono Evangelijoje, paskutinės vakarinės metu jis meldžia, tėve, aš meldžiu, kad jie būtų viena su tavimi, kaip aš ir tu esame viena. Ir ta vienybė ateina per šventąją dvasę. Tai šventoji dvasia, aš tikiu, kad buvo tai, ką žmogus po sukūrimo turėjo, tai buvo ta bendrystė su Dievu, tas rojaus būsena ir kurią buvo praradęs per nuodėmę. Ir todėl pirmas dalykas, pirmas atpirkimasis dalykas po prisikelimo, ką Jėzus daro, jis vėl atsiunčia šventąją dvasę, atstatydamas tą prarastą ryšį. Ir tai yra tas mūsų nemirtingumo ir bendrystė su Dievu garantas. Ačiū už klausimą. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui. Vyksta karas, masiškai žudomi žmonės, tai Dievo sumanimas ar dar galingesnio šetono? Taip, karas yra visada tragedija ir kare tikrai vyksta baisūs dalykai. Ir nereikia duoti čia nei šetonui, nei Dievui kažkokios tai kaltės ar nuopelnų, tai yra žmogaus darbas. Galima dar labiau sakyti, nupuolusios mūsų prigimties darbas, kada mes nebemokam mylėti, nebemokame dalintis, kada mes nebepasitikime vienas kitu ir trokštame turėti tai, ko neturime, kaip šventas raštas turi, ir kadangi negalime to turėti, tai mes žudome. Ir taip čia galima sakyti, kad tai ateina per velnio pavydą, per velnio sugundimą, ta mūsų prigimtis yra sužeista ir kiekvieną savyje galime atpažinti tų blogio polinkių, kada pykčio priepolio kažkokiu metu mes vienas kitam pasakome žodžius, išsakome emocijas, kurių realiai vėliau galbūt gailimės, dėl kurių atsiprašome. Ir tai yra Dievo darbas mumyse, kada mes keičiamės ir augam ir išmokstam mylėti netgi priešus. Jeigu mes pasiduodame tai savo sužeistai prigimčiai, pasiduodame emocijom, tai taip, iš tiesų, žmogaus širdis yra bedugnė. Ir joje telpa viskas, ir blogiausi, ir geriausi dalykai. Ir mes apsisprendžiam, kuriuo taku eisim. Vienas takas veda į gyvenimą, kitas į mirtį. Ačiū už klausimą. Kita žinutė. Rašo Kestutis. O jei vaikai gimė tikinčiųjų šeimoje ir užaugę, susivokė, tapo agnostikais, skliaustelėse tokie kaip Kudirka, Basanavičius, mūsų šviesuliai skliausteliai užsidaro. Kurios tos jų didžiosios ydos, negi dorovę reikia suplakti su religija? Ačiū, tikrai labai toks rimtas ir ilgos galbūt diskusijos reikalaujantis klausimas. Žodis susivokė galbūt, kurį jūs pavartojate, aš čia šiuo atveju nevartočiau, tiesiog sakyčiau, kad jie ėmė bandyti suvokti pasaulį patys, kaip jiems atrodo. Ir čia šiek tiek yra to žmogiškos didybės ir puikybės tame. Vis tik mes esame sukurti pagal Dievo paveikslą ir panašumą ir mumis yra pilna tų dieviškų kūrybinių galių, bandymo suvokti pasaulį, galų gale Dievas sukūręs pasaulį pavedė užvaldyti žmogui. Tačiau tas žmogus turi visą laiką atsiminti, iš kur jis yra tą pasaulį gavęs, kad tai vis tik Dievo dovana jam. Bet jis pilnas ir išminties, ir suvokimo. Ir taip,
tiesiog va, mūsų tie vadinami šviesuliai, kurie iš tikrųjų daug nuveikė, jie gyveno laikotarpyje, kada tiesiog buvo mada atsiriboti nuo to, kas buvo praeityje ir sakyti, mes dabar esame pilni išminties ir mes suvoksim ir atrasim kažką naujo. Ir tada jie paima tarsi tokį baltą lapą ir sako, gerai, imkim, kad mes iki šiol nieko nežinom ir ką mes galime apie tą savo pasaulį, kurį turim pasakyti, remdamiesi vien tik savo protu. Ir jiems tikrai daug kas sekėsi, tačiau vis tik galutinių klausimų, nu, jie tiesiog nelietė, nes matė, kad jūs neatsakysi. Būtent iš kur visa tai atsirado, link kur tai eina. Taip mes galime aprašyti savo aplinką ir gana išmintingai, tačiau galiausiai klausimas, o dėl ko visa tai? Kur link visa tai eina? Jie tai neatsakė, jie tik atsakė apie, daugiausiai apie save, kaip apie kūną, kaip apie žmogų, kaip geriausiai vystyti, kaip praplėsti savo proto, fizinės galias, bet apie amžinybę jie net nesvarstė. Taip, taip jie daug turėjo išvalgų ir žmogus tikrai yra didžiulė paslaptis, dar pats savęs nepažįstantis, bet mes esam daug daugiau negu tik tais mūsų kūnas ir protas. Ačiū už klausimą. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui. Daug kalbama apie atleidimą, o ar atleidus reikia toliau bendrauti, jei tas ryšys yra žlugdantis ir vedantis į dugną? Ar galima paleisti tuos žmonės ir tik malda palaikyti ir nutraukti ryšius? Taip, tai yra tikrai skaudi mūsų dienų realybė, kada mes nesaugom viens kito, žalojam viens kitą ir kartais mūsų tie santykiai tikrai tampa toksiški, žlugdantis, žaidžiantis. Jeigu yra iš abiejų pusių noras, geranoriškas noras, tuos santykius gydyti ir taisyti, tai taip, mes turime tarsi ir pareigą viens kitam padėti, aukti, ypatingai šeimose, kur mes įsipareigojame viens už kitą, už viens kito amžinybę ir augimą. Tačiau yra tikrai kartais ir vienpusiškas toksai ryšys, kuris, na, yra žlugdantis. Ir čia tiesiog reikia tada sveiko proto. Mes, kaip ir su ugnimi, sakykime, vieną kartą nudegę, negalime sakyti, kad štai tuo viskas susitvarkys ir dar jau galėsiu ranką laikyti ugnyje. Ne, jeigu tas santykis mus žlugdo, žemina, mus greuna, tai mes turim nuo jo atsitraukti. Turime skambutį. Mums paskambino Petras iš Vilniaus. Taigi, Petrai, užduokite klausimą. Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Kunigas nesenai kalbėjo apie tą karą, agresyvų karą ir kad čia vat, yra žmogaus nuopuolis. Kas mums paskambino? Ir dabar vat, labai akcentuojama maldos jėga. Malda tikrai turime ir tų istorinių pavyzdžių, kaip malda pakeitė karo eigą. Ar nebūtų tikslinga, kad įsijungtų Lietuvos, gal net ir Europos egzorcistai į tą bendrą maldą, nustatytą valandą ir jų maldos gal galėtų irgi pakeisti tą situaciją, juolab jeigu prisidėtų prie to kunigai vienolijos pasauliečiai savo maldą. Ačiū Petrai už tikrai jūsų rūpestį ir pastebėjimus. Aš noriu jūs patikinti, kad tai jau vyksta tikrai vienolijose, bendruomenėse vyksta kasdienės ir mišios už taiką, vyksta ir malda prie švenčiausio sakramento. Galbūt mes dar nesame pasiekę to lygmens, kada, sakykime, didžiųjų viduramžių karų metu, kada bažnyčia, popiežiaus asmenyje, kviesdavo visą Europą melstis rožinio kokią nors maldą ar kažkokią specialią maldą. To dar neturime daugiau, tai palikta vietos bažnyčių, bendruomenių reikalam, bet tikrai ta malda vyksta ir jeigu jūs jaučiate kažkokį paraginimą, ypatingai maldai, tai tikrai drąsiai galite savo bendruomenėje, savo grupėje burti tikinčiuosius ir sakyti, štai melskimės, galbūt netgi sutartą valandą, kad kiekvienas, kur esame, kad kartais galbūt sudėtinga atvykti kartu, bet vat, savo vietoje, tam tikrų sutartų laikų melžiamės. Ir tai bus labai gražu ir pagirtina. Ačiū už klausimą ir geras mintis. Dar viena žinutė ir
Kunigė broli Juozapai Marija, turim be galo daug žinučių, žmonės siunčia tiesiog kaip pašėlę rašo šį kartą, apie 50, tikrai net visos laidos metu neįmanoma bus atsakyti. Turėtume priimti sprendimą, ar toliau prašome, kad siūstų, ar paprašome, kad atidėtų kitam. Tai siūstit visada galima ir jas surinksim, bet aš Liutaurai noriu paprašyti jūsų čia tokios jau išmintingos sprendimo, galbūt kur kažkurios žinutės yra panašios, ar tiesiog jas galbūt sugrupuoti pagal temas, nes aš įsivaizduoju ypatingai dabar bus daug žinučių ir apie karą ir dar kažką, kur galbūt būtų galima vienu metu atsakyti net ir keletą žinučių, tai palieku jūs rankose. Taip ir darom. Tai tokiu atveju žinutė būtų tokia. Kaip dažnai reikia eiti iš pažinties, jeigu neturi sunkios nuodėmės ir manai, kad neturi? Išpažintis yra nuostabi Dievo dovana. Mes ją kartais esame taip nustūmę į tokią ataskaitos lygmenį, kada Dievui reikia atsiskaityti, Dievui tikrai nereikia atsiskaityti. Išpažintis yra Dievo dovana, kad mes galime nusikratę praeities klaidų ir nuodėmių, su Dievo palaima kilti ir sustiprinti eiti priekį. Tad kaip dažnai, tai tik jūs pats galite nuspręsti. Bažnyčia sako bent kartą metuose, tai jau čia minimumas. Ar ne, kad nu, per metus tikrai kažkas susikaupė. Bet tie, kas nori dvasiškai aukti, turėtų atminti, kad išpažintis nėra tik ataskaita Dievui, bet visų pirma yra mūsų malda, kur prašom Dievo stiprybės ir pagalbos ten, kur esame silpni. Ir išpažindami savo silpnumą, mes meldžiam Dievą jėgos ir išminties eiti į priekį. Ačiū už klausimą. Dar vienas klausimas. Ką reiškia jūsų vardas? Čia tikriausiai dėl to antrojo vardo, tikrai gana dažnai ir gaunu tą klausimą, brolis Juozapas Marija. Aš savo pranciškonišką formaciją gavau Italijoje, kur yra gana senos vienuolijų tradicijos. Ir ten yra labai įprasta turėti šalia pirmojo vardo antrąjį kaip švento globėjo vardą prisidėti. Ir taip gali būti ar šventasis, ar net kažkoks įvykis, ar ir jūs kiekvienas žinote, ten Jonas nuo kryžiaus, arba kokia Teresėlė kūdikėlio Jėzaus, ar ne. Tai labai mėgstama pridėti kažkokį šventąjį globėją. Ir labai populiaru, ypač Europoje, kaip globėja pasirinkti mergelę Mariją. Ir aš pagalvojau, kad šventas Juozapas ir Marija tikrai labai gerai dera kartu kaip šventoji šeima, tad ir pasirinkau antrąjį vardą Marijos kaip mano dangiškos motinos ir globėjos. Ačiū už klausimą. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui, prašau maldos. Norėčiau eiti iš pažinties, bet neturiu savyje jokio gailesčio, sausra, o be to nėra ir atleidimo. Ką daryti? Ačiū už klausimą ir tikrai prisiminsiu jūs savo maldoje. Ir tikrai nereta situacija, kada širdis dar yra pilna žaizdų, pykčio ir kunkuliuoja neteisybės pojūčių ir dabar eiti ir išpažinti tai, kaip savo kaltė yra sudėtinga. Tad tokiu atveju tiesiog išpažintie galima sakyti, viešpatie nesugebu atleisti, tai yra irgi mano kaip silpnumas, apie kurį kalbėjom išpažinti, kad trūksta man jėgų, padėk man patirti galų gale taiką, kad ta nuodėmė, kurią aš padariau ar kuri buvo prieš mane padaryta, manęs nežlugdytų dvasiškai, kad aš pagaliau atgaučiau ramybę ir galėčiau eiti į priekį. Ir štai aš išpažįstu tą savo ir nesugebėjimą atleisti, net nesugebėjimą gailėtis, tai irgi yra mano silpnybė, kurią Dieve atnešu tavo akivaizdon. Tai vat tokiais ar panašiais žodžiais mes išpažintyje galime bandyti judėti priekį, bet taip aš tikrai prisiminsiu savo maldoje. Dar vienas toks specifinis klausimas Marijos radio formatui. Sveiki. Ryte anksti, dar gulint lovoje, išklausiau po šventosios adoracijos transliacijos šią naktį, išklausiau šventasias mišes. Noriu paklausti, ar galima taip?
kaip geriau, ar visai nejungti radijos gulint, ar dieną geriau išklausyti šventąsias mišias. Matyt, rašo žmogus, kuris neišeina iš namų. Taip. Ačiū už klausimą ir tikrai geras klausimas ir jis tarsi atliepia ir į visas ir radio transliacijas, ir televizijos transliacijas, tikiu, kur mes stebime įvairias maldos vigilijas, susitikimus ar šventąsias mišias. Ir Dievui tikrai nėra atstumų. Ir Dievui netaip jau ir svarbu mūsų kūno padėtis, bet svarbiausia, kur stovi mūsų širdis. Ir taip, jeigu tu gali gyvai dalyvauti, jeigu tu gali pagarbiai dalyvauti, ar ne, ir man teko labai gražiai stebėti, ypatingai šios pandemijos metu, kada močiutės negalėdamos eiti į mišes, vis tik namuose, prieš sėsdamos prie televizijos ekrano apsivilkdavo gražiausią suknelę, užsidėdavo savo skarelę šventinę, sukreidavo bažnyčią ir susikaupę stebėdavo mišes, tai irgi pagal to meto sąlygas ir galimybės vis tik padeda mums dalyvauti. Bet tai nereiškia, kad tu negali klausyti mišių, jeigu tuo metu vat, keliauji ir esi automobilyje, arba tiesiog, kaip aš šiuo atveju, ir naktis, arba esi ligos patale, tu vis tik savo širdimi, savo mintismis vieniesi. Kitas momentas, jeigu tai yra kaip įjungtas, kaip fonas ar ne, kur irgi turėjome tokių pavyzdžių, fone vyksta mišės, o ten virtuvėje kažką gaminami pusryčiai, šnekamasi, tai galbūt tokiu atveju tikrai geriau ir kaip sakant, kažkuo kitą žiūrėti. Tai taip, ačiū Jums už klausimą. Paskambino Zita iš Kauno, nori užduoti klausimą iš katekizmo. Prašom, Zita, užduokite klausimą. Garbėsiu Kristui. Per amžius. Pirmiausia, Jums noriu padėkoti, kad esat toks nu, kunigas Lietuvoje ir tokias nuostabės gomilyje sakot. Ačiū, tai labai labai dėkui Jums. O dabar būtų toks klausimas. Mes esam išmokyti iš senojo Paltaroko katekizmo vaikystėje. Reiškia, čia panašus, kaip ir žinutę aš siunčiau. Reiškia, buvo toks Paltaroko katekizme parašyta. Dievas atleidžia nuodėmes tik tam, kuris už jas gailisi. Gailėtis reiškia liūdėti, jausti širdies skausmą ir bjaurėtis nuodėmėmis. Ir aš supratau vaikystėje, kad čia man bus tas neperžengiamas stabdis ir kaip pasakyti, nuolatinis abejonių tas šaltinis. Kadangi jeigu aš kartais taip, aš gailiuosi, o kartais ne, tai man ir nėra jokio atleidimo. Ir vat aš visą gyvenimą man tas, kaip pasakyti, neperžengiamas barjeras yra. Gal Jūs galėsit atsakyti į tą klausimą? Ačiū pona Nezita už tikrai šį klausimą ir tikiu, kad yra ir kitų tikinčiųjų, kurie susiduria su panašiais iššūkiais, ypatingai, kaip minėjau, kada išpažįsti kažkokias galbūt ir net neteisybės, kur dalinai sąmoningai, galbūt nesąmoningai teko dalyvauti. Visų pirma, kalbant apie gailestį išpažintyje, mes taip esame kviečiami gailėtis, kad taip pasielgėme, bet didžiausias gailestis turėtų būti dėl to, kad tai įskaudinome savo bičiulį Dievą. Ir štai čia aš manau, kad galbūt yra ir lengvesnis lengstis, ar ne, nes kitą kartą mes galbūt ir pačios nuodėmės, ar tai, kas atsitiko, net ne iki galo patys suprantame, galbūt yra sudėtingai ir įvertinti tos nuodėmės sunkumą, bet jeigu jaučiame, kad tuo užgavome Dievą, kuris mus be galo myli ir vat dėl to mes gailimės, tai jau mūsų gailestis yra tikrai tinkamas. Ir ypatingai, vat kalbant apie atleidimą, vis tik gailestis yra susietas ne tiek su ta nuotaika, kad va, man liūdna, kad taip atsitiko, bet vis tik su troškimu taisytis. Kad, nu taip, man atsitiko, aš viešpatie tikrai matau, kad taip gavosi ir aš gailiuosi, kad kaip tavo kūrinys, kuriam duota išmintis, duotas protas, vis tik leidausi savo kažkokiams aistroms, kažkokiams įdoms, savo puikybei mane nugalėti, vis tik viešpatie meldžiu tave stiprybės ir trokštų keistis. Vat tas troškimas, kad tai pasikeistų ir čia daugiau kalbam apie tai, kad jeigu aš tai padariau ir sakau, aš nieko nekeisiu,
tuomet nevyksta ne tik atleidimas, bet nevyksta ir mūsų augimas, nes vis tik, kaip minėjau, išpažintis tai yra malda, kur prašom Dievo jėgų pasikeisti. Arba kur išpažįstame tą silpnumą ir sakom, Dieve, aš čia nieko negaliu pakeisti, bet tavęs čia nieko nebus. Ypatingai, kada kalbam apie santykius, nes tai yra vis tik dviejų ar daugiau žmonių reikalas, taip aš iš savo pusės galbūt esu nusiteikęs kažką keisti, bet jeigu kitas žmogus nieko nenori keisti ir nieko dėl to nedaro, aš čia esu bejėgis ir aš tada atnešu Dievo akivaizdon visą tai ir sakau, Viešpatie, patikiu tau visą tą bylą. Aš matau, kad čia nieko gero ir matau, kaip man tai žaloja, bet šiandien esu bejėgis. Ačiū Zitai. Dar viena žinutė. Ar vyriškos lyties dievas galėtų visus mylėti? Nu, pavyzdžiui, kaip dabar yra homoseksualistai ir sukurti pragarą, o gal jis yra tik tais nematoma energija? Mes grįžtame iš tikrųjų prie tų svarstymų, kas yra dievas ir taip, žmogus, na, jisai bandydamas suvokti, bando įsprausti tą savo įsivaizduojamą dalyką į kažkokius rėmus, tai kintant laikui mūsų vaizduotės pločiui keičiasi ir tas įvaizdis kažkada visuomenėje, kurioje vyravo suvokimas, kad vadovauja kažkoks patriarchas kaip šeimai ar valstybė, na, tai čia irgi turėtų būti kažkoks patriarchas, galbūt visuomenėje, kurioje daugiau yra moteriškas akcentuojama asmenybė, tai turime moteriškos mes dievybę. Mes vis tik kalbam apie Dievą, kuris yra aukščiau už tą mūsų kūnišką įsivaizdavimą, kuris yra aukščiau netgi už angelus. Tad jam priskirti kažkokios lyties negalime. Tačiau taip, maldoje jį kreipiamės kaip į tėvą, bet ta prasme kaip tėvą, kaip viso ko besirūpinanti, esanti tą, iš kurio kyla, galėtume vadinti ir motiną, aišku. Tačiau taip tiesiog tradiciškai tas įvaizdis yra susikūręs ir jeigu jums trukdo maldai, tiesiog tas vyriškas įvaizdis, turėkit moterišką, tikrai Dievas dėl to neįsižeis. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui. Kaip ugdyti nuolankumą Dievo valiai, atsisakant savo valios? Na, toks atsisakyti tikriausiai niekada nepavyks, bet gyvenimo patirtis laiks nuo laiko išmoko, kad tie mūsų norai, mūsų idėjos, jos dažnai būna geros, bet labai dažnai ir mus nuveda ne ten, kur mes patys netgi norėjome. Ir tas ugdymas daugiau susideda iš to, kada tu pradedi pripažinti, kad vis tik Dievas mane be galo myli. Ir jis mane tikrai gerai pažįsta su visais mano blūdais, su visais gerais dalykais. Ir jis trokšdamas man gero, jis turi sugalvojęs variantą, kuris labiausiai man padeda. Tai va tas Dievo valios meldimas yra vis tik Dieve, padaryk, kad išeitų geriausiai, kaip gali toje situacijoje atsirasti. Ir tada bus lengva melstis ir prašyti tos Dievo valios. Matau, turime skambutį. Mums skambina Stasė iš Vilniaus. Taigi, Stasė, užduokite klausimą. Stasė, ar girdite mus? Užduokite klausimą. Ar čia Melkės iš sakote? Ne? Taip, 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 jūs prašom, kalbėkite. Iš Vilniaus noriu pakalbėti. Ačiū, klausome. Galiu kalbėti? Taip, prašom. Mes Ukmergė gyvenam ir tada buvo toks kūdikėlis pražėtas, buvo susidarėtinės šastatikų būtelis. Aha, nu ir ten pradėjom ir rankas ant pečių ir kalbom kalbėti. Nu ir taip, kad kiti išsiniškia, kad aš gerai kalbus, bet man tas kurpus kalbus, nežinau ką, kokias kalbus. Ir aš nustojau kalbėti, ar čia aš nusidėdu, ar aš ne. Ačiū, Stasiai. Tikrai, vat, pakartosiu dar jos klausimą, galbūt ne visiems buvo aiškiai išsakytas, kalbam apie tai, kad jai teko dalyvauti charizmatinėje maldoje. Ir ten kažkuriuo tai momentu buvo pradėta kalbėti kalbomis, kaip yra įvardinama
tą maldos formą, tai yra, kuomet mes tiesiog atleidžiame savo širdį ir leidžiame mūsų liežuviui šlovinti Dievą. Ir kitą kartą, kaip sako mūsų širdis, tiek jaučiu visko, kad net žodžių trūksta. Tai va čia tas maldos būdas, kada tu tiesiog net negalvoji, ką sakai, tu lieji savo jausmą, savo meilę, savo šlovinimą Dievui. Ir tikrai tada kartais gaunasi visiškai nesuvokiami žodžiai, kiti tenai sako, išsprūsta kitomis kalbomis žodžiai, kaip tau dvasia duoda prabilti. Bažnyčia tą tokią maldos formą, jinai neatmeta, pripažįsta, kad tai yra galima, bet jeigu tai yra bandoma dirbtinai daryti, tai tikrai nesigaus. Na, o atvira širdis, jinai yra pertekusi tikrai ir meilės, ir troškimų, ir tikrai kartais pritrūksta to mūsų kasdienių žodžių, tai būna tas dalykas. Dabar, jeigu jaučiatės nepatogiai, jeigu jaučiatės, kad, na, kažkaip pasimetus, tikrai čia nėra jokios nuodėmės, kaip ir maldoje, ar ne? Jeigu kažkas kalba ten tėvę mūsų, jums labiau prie širdies sveika Marija ir dabar sakai, nu, aišku, ignoruoti piktybiškai kažkokių maldų gal nereikia, galų gale galima patylėti, jeigu jaučiamės, kad ne ta malda, ne ta litanija kalba, kurią mes esame pratę. Nes visos maldos vis tik yra nukreiptos į Dievą, tačiau tikrai nėra jokios nuodėmės, jeigu jūs jaučiatės nepatogiai, kažkokiai maldo tiesiog ramiai pabūnat šalia ir leidžia tai maldai vykti. Matau, kad mūsų laikas bėga ir turėkime tokia trumpa, labai trumpa pertraukėlė, su jumis bendrauja brolis Juozapas Marija, prie pulto Liutauras Serapinas, čia laida Klaus drąsiai, susitiksime po trumpos pertraukos, ačiū jums. Jūs girdite Marijos radiją. Sveiki sugrįžę, su jumis vėl laida Klausk drąsiai ir tęsime pokalbį. Su jumis bendrauja jūsų mylimiausias brolis pranciškonas Juozapas Marija Žukauskas. Prie pulto jūsų klausimus ir skambučius priima Liutauras Serapinas. Taigi, tęsime laidą ir turime žinučių, prašom. Taigi žinutė, Kestutis rašo iš Kauno. Esu linkęs į skrupulus, kurie kelia nerimą. Kai kada atima ramybę po išpažinties, kad kažko neišpažinau. Kaip išsiugdyti sąžinę be skrupulų? Dažnas klausimas, dažna problema, ypatingai jautresnės širdies, sielo žmogui. Ir čia vis tik turime atkreipti tas mūsų ryšį ir santykį. Mes kaip žmonės, kokį ryšį turime visų pirma su savimi, su kitais žmonėmis ar tada jau su Dievu. Ar mes visuose dalykuose gyvenime esame tiek nedrąsus, ar tikrai mes visur ir visada perklausėm antrąjį kartą, ar tai padarėm, ar dar kažkas. Ir jeigu taip yra, tai mums reikalinga iš tikrųjų tokia dvasinė ir socialinė bei psichologinė šiek tiek tvirtybė, nes mums be galo yra sunku gyventi. Ir išpažintyje vis tik mes turime suvokti, kad esame mylinčio tėvo akivaizdoje, kuris visų pirma jau žino viską, netgi tai, ko mes patys nesuvokėm. Ir ateidami į išpažinti, mes tikrai neturime jam tiksliai išvardinti visko, ką esame padarę taip, ką mes suvokėme, kiek mes prisimename, pasakome, bet lieka visada dalykų, kuriuos mes net nesuvokėm, kad tai buvo nuodėmė arba galbūt užmiršome to momentu susijaudinę. Tai nereiškia, kad tie dalykai Dievui yra nematomi ir nežinomi, ir jis visų pirma žiūri į mūsų širdį. Ir jeigu mūsų širdis trokšta būti su Dievu, jeigu mūsų širdis trokšta būti išlaisvinta iš nuodėmės vergijos ir būti laisva, jis mato tą mūsų troškimą ir išklauso tą mūsų maldą. Ir tikrai nėra būtina ten išvardinti, kaip kartais būna tenas tiek ir tiek kartų tą ir tą padariau. Na, nežinau su to matematikom, kas jeigu taip skaičiuoja skrupulingai, tai irgi turėčiau klausimą, tai jeigu taip mokysiu skaičiuoti, tai gal
kažkaip reikėtų daryti, kad mažiau tų dalykų būtų. Tai ačiū Kęstuti už klausimą ir pasitikėk Dievo meilę, Viešpaties išmintimi ir būk drąsus gyvenime. Turime skambuti. Mums paskambino Aldona iš Kauno. Taigi, Aldona, ačiū, kad palaukėte klausimą. Prašom, Aldona. Garbėsiu Kristui. Toks pamąstymas. Aktualia tema. Aktualiausia tema. Ukrainoje daug kančiaus. Meldžiame taikos. Meldžiame gesinti karo grėsmę. Tačiau galvoju, ar ta kančia, tas išlietas kraujas, tos užgesusios gyvybės taip ir sklando neįprasmintos, ar mūsų malda neturi būti ta aukos dvasioje, kad vienydami su Kristumi, Kristaus auka, mes aukotume išlietą kraują, žmonių kančias ir tokiu būdu tai neštų išganingą, gelbstinti veikimą žmonijai. Ačiū. Ačiū, ponia Aldona, už jūsų mintis ir tikrai taip yra, kiekviena auka įgauna prasme, kada mes atnešame tai Dievo akivaizdon. Ir tikrai bažnyčioje mūsų maldos ir ta žmonių Ukrainoje auka nenueina veltui, mes jau netgi matome tos aukos vaisius, žiūrėkite, kiek vienybės sutarimo tarp žmonių atsirado. Toj pačioje Lietuvoje nereikia žiūrėti toli, kur buvo didžiulis susiskaldimas ir net keliam klausimą, ar iš viso žmonės kada išmoks vėl susišnekėti, kiek daug meilės, supratimo ir priėmimo atsirado. Toj pačioje Europoje, kur rodosi nebesusišnekėjo, vyksta tiesiog, galima sakyti, naujosios sėkminės, žmonės vėl išmoksta tarpusavę šnekėti ir suvienyti tos kančios, tos bėdos į tiesią ranką pagalbai. Taigi, ta auka tikrai nenueis veltu ir kiekvienas toks karas, kiekvienas sukrėtimas mums primena, kad taika ir sutarimas nėra savaiminiai dalykai, kad juos reikia saugoti, reikia dėl jų kovoti ir melstis, ir kad jeigu turime taikos ir gėrio laikotarpį, reikia už tai dėkoti ir saugoti. Ačiū Jums, Aldona. Turime daug žinučių, kurias atsiuntė vienas klausytojas ar viena klausytoja. Taigi, ar protas kaip gyva tiesa ir tikėjimas gali egzistuoti kartu? Pasirašo Irena. Kita šitos Irenos žinutė yra, kas atsitiks po mirties kitų religijų atstovams. Dar kita žinutė jos yra, Marija pagimdė du sūnus, Jėzų ir Tomą. Dar kita žinutė yra, ar biblinis raštas gali vadintis fantasy stiliumi ir taip toliau. Tikrai daug matau klausimų ir jie tikrai visi daugiau ar mažiau, na, mums yra svarbus, jeigu mes juos užduodame. Tai bandykime po truputį eiti į priekį, gal kiek sugebėsime. Visų pirma, protas ir tikėjimas. Protas tai nėra žinios. Tai nėra žinios, o protas vis tik yra dieviška duota išmintis, kuri moka tas žinias susisteminti, moka panaudoti tikslingai, gali panaudoti gėriui, gali panaudoti blogiui. Tikėjimas tai yra dar vienas iš mūsų pažinimo būdų, nes įtikėjimą yra tai, ką mes jau suvokiam, tai, kas mums yra apreikšta, ir yra taip pat tai, ką mes tik tais nujaučiam. Taip, protu mes kai kurias nuojautas atmetam, kai kurias patvirtinam, bet tie dalykai, jie privalo eiti kartu. Jie negali būti atskirti, nes tai yra dalis to, kas daro mūsų žmonėmis, ir atsisakę vieno ar kito, mes save labai nuskurdiname.
Dabar ar Biblija gali būti priskirta fantasy žandrui? Na, visų pirma, pati Biblija, ji jau turi savo žandrą, tai yra apreikšta knyga, kurioje taip yra daugybė įvairiausių stilių. Mes galime rasti ten ir istorinio pasakojimo, galime rasti ir dokumentų, galima liturgijos aprašymų rasti, galima rasti ir anekdotų, pasakų, pasakojimų, linksmų nutikimų, pamokančių istorijų. Tai Biblija savie, jinai neveltų yra vadinama knyga, nes jinai talpina visą žmonijos sukauptą tokią patirtį dvasinę ir tuo pačiu istorinę. Pats fantasy žandras gali savyje turėti kažkiek tų apreiškimo ir išminties elementų, tai jokių būdų negali priskirti Biblijos prie fantasy žandro. Galima sakyti, kad fantasy žandras yra kartais pasiskolina kai kuriuos elementus. Tai vat, tai mes turime apreikštą knygą, kurioje yra daugybė stilių. Ir tame yra sukurta žmogaus patirtis ir taip, tai kartais yra ir tokių faktinių dalykų, kartais ir yra legendų, mes turime daug visko, turime, bet visi tie dalykai mums padeda suvokti vieną tiesą, kad mes esame Dievo sukurti, kad tas pasaulis buvo Dievo norėtas, jis sukurtas kaip gėris ir kad tas gėris per mūsų kartais užgaidas, mūsų puikybę, buvo greunamas ir dabar bandom vėl atstatyti tą pirminį Dievo planą. Dabar kalbant apie Mariją, apie įvairiausius kartais turimus apreiškimus, ten kiek o kas turėjo, tai yra vėlgi, čia jau galima vat, kalbėti apie tą fantasy žandrą, kur žmonės prisifantazuoja, prisikuria ir tie dalykai iš tiesų neturi kažkokio pagrindo. Ir jeigu būtų, tai bažnyčia tik džiaugtųsi, kad vat, turim didžiulę šeimyną Jėzaus, bet dėje mes turime faktiškai užrašytą tai, kad Marija turėjo viengimį sūnų Jėzų Kristų. Turime skambutį, ačiū. Mums paskambino Violeta. Prašom, Violeta, užduokite klausimą. Garbė Jėzų Kristui. Noriu pasakyti, kad labai blogai pasielgiau už taiką, už Ukrainą. Pasnikavau apie 5 savaites vandenį, tik kaip pas lingoniukus lankydavau, tai ten pavalgydavau 1 kartą per dieną. Melsdavausi iki 4-5 ryto, sužinojus, kad kalbėjo apie klozapamą, kad jis kenksmingas per Marijos atžvilgiu ir aš taigi mečiau jį daug nemigų naktų. Dabar atsirado nerimas, baimė, neklausiau dievulio, liūdėdavau, kaip turėjau stiprybės, eidavau į bažnyčią, į adoraciją, į mišęs. Žmonėm liūdėdavau savo gyvenimą, nuopolių savo ir pakilimą. Ragindavau kitus eiti bažnyčią, aš juk ne Dievas, supratau, kad aš pasaulio neišgelbėsiu. Ir dabar baimė nerimas, kunigėlis pasakė, kad atsiskirčiau nuo dukros, gyvenčiau atskirai, manytėm žinatį simyrę, tai dabar dukrytai paliko tą būtą ir aš ten būnu. Ir širkdama dievuliukoj visų šventųjų prašiau, kad padėtų man susitvarkyti būtą, susitvarkiau, dabar nieko padaryti negaliu. Norėjau vakar iš švento sakramento bažnytėliai, atėjau rengtis, praustis ir nerimas, baimė sustingau visą. Nežinau, atrodo, gal nudrastos ir paskui vėl nežinau, ką daryti. Labai daug šventų visokių paveiksliukų turiu, knygučių turiu visokių, visko ir ačiū, Violetai, tikrai už jūsų tą tokį troškimą daryti gerus darbus, melstis. Iš ties mes turime neužmiršti, kad Dievas davė mums ir kūną, ir sielą, ir tas kūnas taip pat, kol gyvename žemėje, turi savų poreikių ir teisių, tad būtų išmintinga ir pakankamai ilsėtis ir teisingai maitintis, kad tas kūnas būtų pajėgus atlikti tą tarnystę, tuos artimo meilės darbus, kad būtų pajėgus melstis, nes kada nusilpstame iš tiesų ir ta malda ir mūsų artimo darbai nusilpsta kartu, tad tikrai klausykite išmintingų patarimų, pasitikėkite gydytojais, kurie jums patarė, kaip maitintis, kaip ilsėtis ir sustiprėjusi grįžkite prie Dievo tarnybos. Ačiū Jums.
Dar žinutė atsiuntė ją Ona. Garbė Jėzų Kristui, palaidojom prieš 2 metus tikinti žmogų ir pamatėm, kad palaidojom per arti tą kelio. Ar galima dabar atkasti ir patraukti karstą į šeimos kapo centrą? Ačiū labai. Iš ties, na, toks labai praktiškas, paprastas dalykas ir bažnyčioje mes turime tą tokį ir perlaidojimo praktiką, kada galbūt kokios kapinės yra iškeliamos arba tvarkomi kapai, tai pagarbiai tą atliekant tikrai jūs neatliksite kokios šventvagystės ir tikrai, vat, jeigu reikia, tai reikia ir čia nieko nepadarysi. Reikėtų turbūt taip sakyti apibendrintai, ar galėtų katalikų bažnyčia kreiptis į kariaujančių šalių bažnyčias, sustabdyti karą ir taip toliau, ir taip toliau. Ir Putinas lanko cerkvę, gal ir jam galima kaip nors per tikėjimą kalbėti ir taip toliau. Tikrai ačiū už jūsų rūpestį ir bažnyčia tikrai bando stabdyti ir popiežius, kai tik prasidėjo neramumai asmeniškai, pats nuvyko Romoje į Rusijos ambasadą, ragindamas taikai ir yra pasiruošęs, sako, tarpininkauti tarp Rusijos ir Ukrainos derybos, jeigu to reikėtų. Taigi yra tai daroma. Taip, iš senesnių laikų esame ne kartą matę Putiną cerkvėje, nežinau, ar jisai dabar eina tą cerkvę, bet aš tikiu, kad na, jis gauna paraginimų irgi nepulti kitų krikščionių ir tai, kai, na, jeigu to nėra, tai labai gaila. Tačiau kiekvienas tikintis žmogus, jis yra visų pirma pakviestas taikai. Tai nenustokime melstis taikos. Dar vieną žinutę. Noriu paklausti. Švenčiausiąją komuniją imame už save arba galima paukoti už mirusį žmogų. Ar už vieną mirusį, ar už daugiau galima priimti švenčiausiąją komuniją? Čia mes kalbame apie vieną iš tokių pamaldumo praktikų. Vis tik turėkime supratimą, kad švenčiausias pats sakramentas tai yra mūsų asmeninis ryšys su Jėzu, mūsų kaip mistinio Kristaus kūno bendrystė. Tai mistinėme Kristaus kūne taip mes bendraujame su visais tikinčiaisiais ir būtent Jėzus Kristus yra tas mūsų bendrystės taškas, į kurį sueina visų tiek gyvų, tiek mirusių, sakykime, bendrystė. Tai nežinau, ar būtų galima įvardinti tai paukojimu už kažką. Gal labiau malda ir atnešimą Jėzaus akivaizdon, tai atnešdami Jėzaus akivaizdon kažką mes tikrai galime atnešti daug ir žmonių ir daug savo rūpesčių. Ačiū už jūsų klausimą, turime skambutį. Paskambino Antanas iš Klaipėdos. Taigi, Antanai, užduokite klausimą. Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Taip, mano klausimas būtų apie Dievo gailestingumą. Mane, kaip ir visą pasaulį, be galo sukrėtė įvykiai Ukrainoje. Popiežius Pranciškus paragino visą vasario mėnesį ir pelenų dieną visas bažnyčias, visus tikinčiuosius, vienuolius, paprastus žmonės melstis už taiką Ukrainoje. Milijonai žmonių meldėsi, kunigai laikė mišes. Sakykite, kodėl niekas nesikeičia, nejaugi, tai kur čia Dievo gailestingumas, nejaugi jis toks kietaširdis. Tai ko dar reikia mums, jeigu milijonai, milijardai žmonių meldžiasi, aukojasi, o jokių pokyčių nėra, tai kur čia gailestingumas? Man, žinokit, kilo visokių minčių. Norėčiau, kad atsakytumėte. Ačiū už jūsų rūpestį. Iš tiesų maldos galia yra didžiulė ir mes tikrai dabar būsime nepajėgus įvertinti tų maldos vaisių, ką atnešė. Jeigu tos maldos būtų nebuvę, galbūt ta situacija būtų visiškai baisi, galbūt iš tiesų daugybė atvejų būtų daug daugiau žiaurumo, nes stebime ne tik tai karą, bet stebime ir tuos pačius kareivius, kurie atsisako kariauti, kurie palieka savo ginklus ir grįžta į namus, kurie pasiduoda į nelaisvę, ne tai, kad tenai specialiai nebeturi išeities, tiesiog nusprendžia nebekariauti. Turime daugybę
atveju nufilmuotų, kada tie patys tankai važiuoja ir išeina taikų žmonės prieš juos ir jie sustoja, nevažiuojant galvų. Tai vis tik aš tikiu, kad mūsų maldos paliečia ir tų kareivių, kariaujančių širdis ir jie susimastoja, sustoja ir galbūt nepaspaudžia to gaiduko. Tai aš esu tikras, kad mūsų maldos daro stebuklus ir be tos maldos tas karas būtų daug ruvinesnis ir baisesnis. Bet aišku, galutinį žodį vis tik ir taria žmogus, kuris apsisprendžia žudyti savo brolį ar nežudyti. Ir tos laisvos valios niekas iš mūsų netėmė. Tačiau aš tikiu, kad daugybė viešpaties angelų kužda į kiekvieną širdį, ragindama mitaikai. Tai aš tikrai raginu nenusivilti, o toliau melstis ir paversti visą situaciją viešpačiai. Dar viena žinutė karo tema. Kodėl bažnyčia neragina melstis už Rusijos atsivertimą, ko Marija prašė Fatimoje? Yra meldžiamas už Rusijos atsivertimą, galbūt na, nėra tokio atskiro paraginimo, nes na, tiesiog meldžiamasi dabar už taiką ir taikoje mes meldžiamės už atsivertimą visų kariaujančių. Galbūt turėtų būti tokia specifinė, sakykime, malda, pavedant viešpačių tai Rusijai. Matot, toksai tiesioginis pasakymas už Rusijos atsivertimą skamba tuo pačiu kaip ir nuteisimas visos tautos, kad štai jie yra bedievi ir jiem reikia atsiversti. Aš tikiu, kad ten tikrai yra daug dievą mylinčių žmonių ir labiau galbūt tiktų melstis už Rusijos vadovų atsivertimą ir atvirumą viešpačiai. Ačiū už jūsų klausimą, turime skambuti. Skambina Marijona iš Zarasų. Marijona, užduokite savo klausimą. Garbė Jėzui Kristui. Garbė Jėzui Kristui. Kunigėlį, pas mane tokia nuomonė yra. Labai, labai medžiuosi, labai dėkoju už viską, už ką už Ukrainą medžiamės, bet man tokia mintis kilo, žinau, kad visada kunigėlį sako, kad reikia melstis už tą, kuris tą blogą padarė. Tai dabar man mintis tokia kilo, jeigu mes padarytume kokias mišes šventas už Putiną, kad jisai atsiverstų visi, jam protą atdadėtų dievulys. Kad pagalvotų, pamatytų, kaip žmonės prašo per maldas visas šitos taikos, kad jisai protą jam apšviestų dievulys. Visada kunigėlį sako, oi, tą blogą padarė, tu už jį pasimelsk. Nu. Tai dabar man tokia mintis kyla, sakau, kad mes pradėtum Putiną prašyti per maldas, per mišes kokias, kad jis išgirstų Lietuvos žmonių maldas visas. Nu, labai gražus paraginimas, ačiū ponia Marijona už tą maldą ir tikrai galite drąsiai nueiti savo bažnyčiai, užpirkti mišes už Putino atsivertimą ir pakviesti savo bendruomenį melstis. Ir galbūt vat, kiti išgirdę Marijos radio klausytojai tą jūsų idėją darys panašiai. Tai tikrai visos maldos yra reikalingos ir visais įmanomais būdais melskime taikos. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui. Noriu patarimo. Kaip išprašyti pas Dievą laimėti loterijoje? Prašau, malda ir tyla. Dėkui, Gedas. Na tai, jeigu turėčiau specialią formulę, tai tikriausiai tas jau mes visas loterijas būtume čia susirinkę ir Marijos radijos studijos gražiausios būtų pastatytos ir televiziją turėtume. Tačiau Dievas mums duoda išminties ir būdų ir galimybę galbūt ir kitais būdais tvarkytis ir ypatingai bažnyčioje mes per tas įvairiausias labdaros ir gėrio akcijas suteikėme galimybę daugybė žmonių prisidėti, sakykime, prie gerų darbų ir galbūt kur išleidžiam tuos pinigėlius loterijos biletam, jeigu suaukotume kažkokiai labdarą ir kitiems dalykams tikrai ir be loterijos daug gerų darbų nuveiktume. Dabar dėl savo pačiam, aš tikrai jūsų situacijos nežinau, galbūt tikrai yra kažkoks labai rimtas reikalas, tai tą rimtą reikalą ir pristatyki Dievui, bet nesuriškit jam rankų, sakydami, va, tą problemą išspręsiu, jeigu laimėsiu loteriją. Tiesiog atneškite tą rūpestį viešpatį, kai jūs sakyk, Dieve, duok man išminties, duok būdų, kaip visą tai veikti. Galbūt tai bus per loteriją, galbūt per gerų žmonių pagalbą,
ar kitais būdais. Na, o tokios slaptos maldos, kaip laimėti loteriją, tikrai neturiu. Ačiū už klausimą. Keletą žinučių, jos panašios. Viena iš jų. Jeigu mes esame ateistų bendryje ir užduodame jums nepatogius klausimus apie bažnyčios apgavystes, religinį melą, prašome neatsakyti ir neskambinti, pasirašo Antanas, Albertas, Natalija. Dar viena žinutė. Susirenka už atviro stalo skirtingų religijų adeptai, teologai, visi turi įtaigių svarių argumentų savo religiniai dogmai pagrįsti, visi postringauja, kad tiesa jų pusėje, kaip žinoti, kurio tiesa. Kuris tas Dievas tikras? Ir taip toliau, tokių daug žinučių. Ačiū už rūpestį, iš tikrųjų žmogus ilgisi tiesos ir ypatingai, jeigu tai liečia jo amžinai likimą, tai nėra šiaip savo klausimai, kur tu galvoji čia rytą gerti arbatą ar kavą, tu rūpinisi savo amžinojų gyvenimu, tad tie klausimai turi būti atsakyti. Bet kaip čia galėčiau išskirti dvi dalis tą. Klausimą vienas buvo toksai apie nepatogius klausimus, tai turiu pasakyti, kad taip yra kai kurie klausimai, kurie mus pastato prieš nemalonę tiesą, bet tikrai tai nereiškia, kad mes jau turime nuo jų nusigręžti ir juos neatsakyti. Ir bažnyčiai ypatingai paskutiniu metu siekia kalbėti net ir jai pačiai nepatogiais klausimais, ne tie klausimais, galbūt iškylančiais faktais apie vieno ar kito bažnyčios nario, galima įvardinti netgi taip tiesiogiai, kaip nusikaltimus ir pripažindama tą žmogišką klaidą, bažnyčia iš tikrųjų sudaro sąlygas pačiai aukti, stiprėti, atkreipti dėmesį į tuos dalykus ir galbūt ateityje išvengti panašių dalykų. Kitas klausimas, kada yra svarstomi tikėjimo klausimai, tai aš tikiu, kad svarstymuose kyla tiesa ir jeigu nuoširdžiai žmonės ieško atsakymų, tai juos randa. Tai turime skambutį. Paskambino Alfonsas iš Šiaulių. Taigi, Alfonsai, užduokite klausimą. Garbėsiu Kristui. Garbėsiu Kristui. Man atrodo, kad mes neteisingai suprantame mūsų maldą. Malda, tai jeigu aš pasimeldžiau, tai turi Dievas išklausyti ir jau laukiu Dievo atsakymų. Man atrodo, ne, Dievo kalba yra tokia, kad sako, mano mintis ne jūsų, mano keliai ne jūsų, mes nežinom Dievo plano. Bet malda reikalinga tą mūsų norą išreikšti, juk mes kada nueikim pas Dievą, ką ten mes nusinešim, nieko. Tų darbų jokių beveik nėra, kaip mažoji teresėlė, jokių darbų neturi, turi tik norus. Tai malda yra mūsų noras. Tad jeigu Dievas sako, aš tau dovanosiu, kad tu nieko nenuveikiai, bet ar tu norėjai? Vat už tą nedovanosiu, jei tu nenorėjai, taigi jei tu nesimeldi, nenorėjai, tai nelabai Dievas dovanu. Bet pareikalaut, kad Dieve tu išklausyti, ne jis pats savo sūnaus neišklausė, kada jo planas buvo kitas. Mano tokia nuomonė. Ačiū, Alfonsai, tikrai net nelabai turiu ką pridurti. Tikrai čia kalba jūsų ir patirtis, ir malda. Tai ačiū, kad dalinate savo įžvalgomis. Dar viena žinutė. Nuo kada tie jūsų popiežiai pradėjo kviesti melstis už taiką. Jiegi visais laikais dalyvavo kryžiaus žygiuose. Ir taip toliau. Aš supratau klausimą. Na, visais laikais visų pirma kryžiaus žygiai nevyko. Tai buvo gana trumpas laikas bažnyčios istorijoje, kilęs galų gale iš tokios labai praktiško momento, kada užsidarė keliai į šventąją žemę ir žmonės keliaujantis ten būdavo užpuldinėjami. Tai buvo visų pirma pradžioje paraginta apsaugoti einančius piligrimus, vėliau tai išaugo, kaip ir jūs minite, ir įvairiausius karus, ir užkariavimus, tai ir įvairiausias neteisybės, nes ten, kur žmogus prikiša nagus, tai tik ir lauk, kada tos neteisybės iškils, bet visais laikais nuo pirmų amžių bažnyčia kalba apie taiką, apie sutarimą ir tai, kad bažnyčia
išplito po visą pasaulį kaip bendruomenė, kurioje rūpinamasi net ir pačiais silpniausiais ir mažiausiais jos nariais, rodo nusiteikimą bažnyčios. Tai, kad įvykdavo dėl žmogiškų, labai žmogiškų dalykų, visokių ir negerovių, tai bažnyčia dabar tuos dalykus persioja, peržiūri naujoje, sakykime, šviesoje ir pripažįsta ten, kur klydo. Bet teikti tai, kad visą laiką ragino tik kariauti, dabar tik tai susiprato melsi taikos, tai tikrai nėra tiesa. Dar viena žinutė. Kodėl nekalbama apie bažnyčios schizmą po Vokietijos sinodo? Kalbama, kodėl nekalbama? Vien tai, kad jūs užduodat tą klausimą, tai rodo, kad tai yra kalbama. Jūs tikrai ne pats sugalvojote, tai jūs išgirdote. Ir schizma yra toks žodis, kada jau įvyksta skilimas. Galima būtų kalbėti apie tai, kad yra nuomonių išsiskirimas, ar jis atves į kažkokią schizmą, tai mes dar pamatysim, duos Dievas, tai neįvyks. Nes visi pokalbiai ir diskusijos yra tam, kad atrasti bažnyčios vietą ir kelią šių dienų pasaulyje. Vokietijoje daug klausimų yra keliami drąsiai ir tuos klausimus tikrai bažnyčia nesiruošia kažkur paslėpti po kilimu, jais bus diskutuojama ir šnekamasi. Kur nuvestos kalbos mes dar pamatysim, bet tikslas tikrai nėra suskaldyti bažnyčią, bet atrasti tą tiesą. Tai pažiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Turime skambutį. Mums paskambino Genė iš Vilniaus rajono. Taigi, Genė, užduokite klausimą. Garbė Jėzui Kristui. Garbė Jėzui Kristui. Čia per vakarinę maldą meldžiasi, Juozapai saugo Kristaus žmonės. Ar teisinga yra taip melstis? Visų pirma, pagal mane tai atrodo, kad tai nuvertinama Kristaus auka. Nes, pavyzdžiui, jeigu aš eičiau į gamtą su šitą maldą, tai pirma ištikusi nelaimė mane ištiktų. Visų pirma, šitą, man, pavyzdžiui, labai brangi Kristaus auka ir Kristaus malonė. Nėra nieko brangiau už Kristaus auką, už Kristaus malonę. Ir aš negaliu nuvertinti Jėzų Kristų prieš jokį žmogų. Ačiū už jūsų klausimą ir rūpestį. Tikrai niekas negali pasakyti, kad Kristaus auka ir malonė yra kažko per maža ar kažko jai trūksta, tačiau bažnyčia susideda iš žmonių. Ir toje bažnyčioje mes visi esame to paties Jėzaus Kristaus, susieti į mistinį Kristaus kūną. Ir bažnyčioje mes tikrai turime iškilių narių, kuriais džiaugiamės ir didžiuojamės, kaip tai tikriausiai kiekviena šeima gali pasidžiaugti vienu ar kitu savo iškiliu nariu ir sakyti, va, kaip mano ten senelis ar močiutė sakė, ar mano va, tie prodėdukas taip sakė. Tai šventasis Juozapas mums irgi yra toksai rūpesčio pavyzdys, nes pats dangiškasis tėvas patikėjo jam rūpintis savo sūnumi. Tai mes jau kažkaip tikime, kad jis jau be galo rūpestingas. Tai va, vienam iš tų rūpestingų bažnyčios narių va, pavedam ir savo rūpesčius, tai, bet jokių būdų tai nenužemina kažkaip Jėzaus ar jo aukos. Ačiū už klausimą. Dar viena žinutė. Gal gali vyskupai kreiptis į žmonės, melstis už Ukrainos karo nutraukimą, ne tik bažnyčiose, bet ir per televiziją, per panoramą ar netgi kitas laidas. Gi ne visus žmonės pasiekia rožinio kalbėjimas per Marijos radiją. Tikrai gražus pasiūlymas ir įvairiausiose vat, maldos akcijose vyskupai yra kreipiasi ir tas akcijas transliavo ir Lietuvos televizija, štai ir kad ir nesenai buvusi Lukiškių aikštė maldos tokia vigilija, kur kalbėjo ir mūsų arkivyskupas Grušas ir Nuncijus ir kiti kunigai ir taip pat ir mūsų broliai liuteronai, ortodoksai, tai televizija, aišku, kad galbūt galėtų ir specialią laidą juos pasikviesti ar suorganizuoti kažkokį atskirą kreipimąsi, galbūt taip ir vyks, tai matysim, bet tikrai vyskupai netyli ir ta žinia yra vienor būdu skelbiama. Dar vieną žinutę pasirašo inžinierius Ferdinandas. Kreipiasi taip, tu veltėdi, kalbi kaip žinodamas.
Net šlikštų klausyti, sakai, užpirkti mišes, jokio užpirkimo nereikia. Parašyta, Dievo malonės veltui gaunate, veltui ir dalinkit. Labai ačiū už tokį gražų įvertinimą, nes tikrai viską gaunu veltui iš Dievo ir žmonių malonės. O mišių tikrai jų užpirkti nereikia, tai jos kiekvieną kartą yra aukojamos, ar žmonės ateina su savo intencijomis ar ne, jos įvyksta. O auka yra atnešama ne už mišęs, o atnešama bendruomeniai, yra naudojama tai pačiai bažnyčiai išlaikyti, kurioje vyksta mišios bažnyčios geriems darbams. Ir kaip jūs tikriausiai taip gražiai cituojate šventą raštą, tai turėtumėt prisiminti ir tuos žodžius, neimkite Dievo malonės veltui. Tad prisidedame mes ir tą savo auką prie visos bažnyčios gerovės. O kalbu taip, kaip man duota pasakyti, kartais nepataikau, atsiprašau už tai. Ir ačiū už klausimą. Dar viena žinutė. Kodėl kiekvienas giliai tikintis senyvo amžiaus maldininkas iki paskutiniųjų kovoja už savo gyvybę? Ta prasme, nenori mirti. Jeigu jam seniai yra užtikrinta nepriekaištinga Dievo karalystė. Ačiū už klausimą, kad tiesų absoliutinimai, kad kiekvienas, tai tikrai turėtume vengti tokių dalykų, nes tikrai turiu labai daug gražių pavyzdžių, kada žmonės ramybėje susitaikė su visais ir pasivesdami save Dievui ramiai sulaukė tos dienos, akimirkos, kada iškeliaus pas Dievą. O ta nežinomybė, jinai slegia daugelį žmonių ir taip pasitikėjimas Dievu. Yra, o galų gale tas kūnas yra duotas mums atlikti geriems darbams ir tas laikas yra duotas, kad apsispręsti. Tai jeigu žmogus tikrai atlieka ir gerą, rimtą ir sąžinę sąskaitą, susitaiko su Dievu ir su artimaisiais, tai jam bijoti nėra ko. Bet mūsų ta žmogiška prigimtis yra tikriausiai, kad mes bijome to, kas mūsų laukia ir ypatingai. Na, mirtis vis tik yra toksai rimtas momentas, po kurio atgal jau kelio nėra, tai labai natūralu, kad žmogus jisai nori praleisti tą ilgiau laiką šioje žemėje, nes tai yra tik tas laikas, kuris duotas, jau antro to nebebus. Dar viena žinutė. Kaip vyko derybos tarp Dievo ir Abraomo dėl Sodomos ir Gomoros? Kiek gyvųjų sutarta palikti? Gal reikia derėtis? Labai tokia graži iš tikrųjų švento rašto vieta ir galima įvardinti darybomis, galima įvardinti malda, užtarimo netgi malda ir tai yra kaip ir pavyzdys, kad teisėjo malda tikrai daug gali ir užtarti Dievo akivaizdoje ir galbūt viešpat iš tikrųjų ir džiaugiasi, kad Abraomas va taip meldžiasi ir užtarė ir vis tik, na, tai ir padrasina mus melstis net kitose situacijose, kur kartais atrodo sunkios ir kur atrodo jau viskas iš anksto nuspręsta. Turime skambuti, prašom. Mums paskambino Marija iš Kauno. Užduokite klausimą, Marija. Gerbėjus Kristus. Per amžius. Noriu paklausti apie išdidumą, apie tai, kas tiesiog naujojoje didžiojoje prisikėlimo bažnyčioje Kaune kiekvienas langas įstatytas, pažymėtas pavardė, kas pastatė. Ar tai nėra puikybė, kad prieš akis man visą laiką jo pavardė, juk liepė Kristus daryti gerus darbus tyliai? Ačiū už klausimą ir tai tikrai kartais gali mums kelti visus klausimų, tačiau bažnyčia yra pastatyta ir mūsų maldomis, ir mūsų aukomis, ir gerais darbais. Ir įvertinti tuos geradarius yra, man atrodo, teisingas pasirinkimas. Mes kartais matome senasias bažnyčias ten iš viso, kiekvienas akmuo, netgi yra tekimati tokia pažymėta šeimos, kuri padovanojo konkrečiai tą akmenį ir jie tarsi vat, save įstato į tą bažnyčią. Tai
tas paukojimas ir darbas, tai čia galima priimti kaip pasipuikavimą, galima priimti kaip ir prašymą maldos, kad melskitės už mano šeimą, vat, aš pasistengiau, kad būtų šviesu ir šilta ir paprašau, kad vat, jūs, kada melsitės už geradarius, prisiminkite ir mane, nes toks tarsi ir maldos paprašymą aš tą priimčiau. O jeigu tai yra na, puikybės išraiška, tai vis tik bažnyčia meldžiasi, kad tos dorybės mumise aukto įdos mažėtų, tai galbūt ir pradžia buvo kilus iš puikybės, bet dėka maldų ta puikybė perauks į artimo meilę. Dar viena žinutė. Jeigu žmogus netikintis, o priėmė civilinę santoką, tai kodėl šliubo nepriėmimas tai yra žmonių papiktinimas? Visų pirma, vėlgi kiekvienas sakramentas tai nėra prievolė, o yra Dievo dovana mums. Dievo dovana, kada mes meldžiamės stiprybės ir Dievo pagalbos ištesėti tai, ką pažadame. Ir santuoka yra rimtas iššūkis, kada du žmonės, du atskiri pasauliai, nusprendžia kurti vieną bendrą pasaulį. Ir aš tikiu, kad čia reikalinga visa įmanoma pagalba. Tad civilinė santuoka, jinai taip, jinai sutvarko mūsų santykį prieš valstybę, mūsų turtinius įsipareigojimus, kas yra be galo svarbu, bet mūsų sakramentas santuokos, jis iš tiesų meldžia šito širdies vienumo ir Dievo pagalbos kurti, ir gimdyti iš tikrųjų ne tik naują žmogų, bet ir naują bažnyčios narį, nes gimsta naujas mistinio Kristaus kūno narys. Ir tai yra vis tik Dievo ir žmogaus darbas. Tai nežinau, kiek šiais laikais papiktina tas negyvenimas bažnytinėje santokoje, tie, kas taip apsisprendžia, jie na, šiek tiek nuskriaudžia save, nes atsisako Dievo pagalbos savo šeimai. Bet tai nereiškia, kad na, Dievas nusigrėžia nuo jų, jie vis tiek gali melsis ir prašyti Dievo pagalbos savo gyvenime. Kita žinutė. Kam tie misionieriški atsivertinėjimai iš vienos religijos į kitą? Jei kunigai sako, kad žmogus bus teisiamas pagal padorumą, moralę, artimo meilę, o ne pagal religijos kultivavimą. Greičiausiai kiekvienas atsivertimas vis tik tai nėra tik tais pakeitimas vizitinės kortelės, tai yra visų pirma apsisprendimas priklausyti vienai ar kitai bendruomeniai. Ir jeigu tu vienoje ar kitoje bendruomenėje atrandi viešpatį, atrandi būdą, kaip būti su juo, kaip kartu melsis, tai tu natūraliai ir priklausai tai bendruomeniai. Ir bažnyčia tikrai jokių būdų neskatina to vadinamo tokio prozeletiškumo, kada būtinai čia pereiti iš ortodoksų į katalikus ar atvirkščiai ar dar kažkaip. Tai yra žmogus, kuris ieško tiesos, ieško savo maldos kelio ir jis jį pasirenka, tai tas atsvertinimas nėra. Matau, turime dar vieną skambutį ir išklausysime, atsakysime ir po to turėsime trumpą muzikinę pertrauką. Skambina Anelė iš Kauno, taigi Anelė, užduokite savo klausimą. Garbėsui Kristui. Per amžius. Moteris užaugusi našlaičių, našlaitį užaugusi valdiškuose namuose, turinti 3 vaikus, 12, 6 ir 1 metų, be jokių sakramentų. Ir dabar jau nelaikas lankyti, kad neokatechumenatą, o kad ir, atrodo, kad ir mirties akivaizdoj, ką žinia, kas čia mūsų laukia, ar jai yra kokia galimybė pačiai ir vaikučius pakrikštyti ir į krikščionimo sakramentus priimti. Visada tokia galimybė yra ir ačiū už jūsų rūpestį. Ypatingai mirties pavojuje, tai visada galima suėti tą vienybę su viešpačiu, bet jeigu atsiranda toks noras, visada reikėtų ieškoti būdų, kaip tą savo tikėjimą pažinti. Aišku, kada čia mes kalbame apie mažamečius, čia 1 ar 6 metų vaikas ar ne, tai tikrai galima drąsiai krikštyti, jau atviresnis, kur yra 12 ar jinai pati, vis tik reikėtų žinoti, ką tu darai, tai bent jau turėtų būti kunigas, kuris išaiškintų, nes kad kas tas yra krikštas, į kokią bendruomenę ateina
Ir taip pat yra paraginimas, nu, ne tik tais formaliai kažkokį išsimti kataliko pažymėjimą, bet iš ties įsijungti į katalikų bendruomenę. Tai ačiū už jūsų rūpestį, už jūsų klausimą ir tikrai galite pakviesti tos žmonės susitikti galbūt su vietos klebonu ir jis padės jums tą klausimą išspręsti. Dabar keliaukime į mūsų pertrauką, su jumis bendrauja brolis Juozapas Marija, prie pulto Liutauras Serapinas ir čia laida Klausk drąsiai. Čia Marijos radijas. Sveiki, su jumis sveikinamės ir tęsiame pokalbį iš Vilniaus, iš Kaziuko mugės miesto, kuriame šurmuliuoja taip pat ir jaunimo sielovados formas. Su jumis prie mikrofono bendrauja jūsų mylimiausias brolis Juozapas Marija Žukauskas ir prie pulto Liutauras Serapinas. Klauskite drąsiai. Taigi klausė. Klausytojai, iš jūsų atsakymų apie Vokietijos sinodą supratau, kad bažnyčia gali priimti tuos teiginius ir palankiai. O kita žinutė yra tokia. Melstis mes turime stodami Dievo akivaizdoje, kad galėtume kreiptis į viešpatį, turime eiti į atgailą. Jei nesigirdo, neišgirdo, dar save reikia išvalyti atgailą. Neužtenka žodžių, reikia širdies ir nuolankumo. Eikim pirmiausia į atgailą ir kitus raginkim. Atsivertimo reikia ne tik Putinui, bet ir mums visiems. Ačiū už tokį gražų paraginimą maldai, atsivertimui ir atgailai. Ei, dėl klausimo apie Vokietijoje vykstančius sinodą ir keliančius klausimus, tai visa bažnyčia tikrai kalba apie tai, kas jai rūpi. Ir ieško būdų, kaip tą rūpestį atsiliepti. Labiausiai galbūt toksai garsiausiai bent skambantis klausimai, ne vieninteliai klausimai, bet garsiausiai skambantis yra apie moterų vietą bažnyčioje, tarnystėse. Ir tikrai reikia pripažinti, kad galbūt ne visada buvo atrandama ar atliepiama. Ta problema, tai bažnyčia tikrai neužmerkė prieš tai akių ir kalbasi apie tai ir aš esu tikras, kad bus įvertinta tai, ko bažnyčia ieško, bus pažiūrėta į tai Biblijos šviesoje ir bus rasta vienas ar kitas būdas, kaip su tuo gyventi ir kaip tai išspręsti. Garbė Jėzui Kristui. Sergu depresija. Žmona man sako, esu užkasęs talentus. Kaip jūsų manimų 48 metų vyrui rasti talentus? Juk žinau, Kristus moko, būkite tobuli kaip dangiškasis tėvas. Ką man daryti, rašo Gediminas. Taip, Gediminai, depresija iš tiesų yra sunki šio laikmečio liga, kuri yra klastinga ir tokia daugialypė ir užklumpanti net ir atrodo labiausiai pasiruošusius, atrodo gyvenimo pilnatvė išgyvenančius žmonės ir įvairiausių priežasčių čia gali būti tiek medicininių, tiek dvasinių, tiek psichologinių, kiekvieną atvejį reikia spręsti atskirai, tačiau priklausimas kažkokiai bendruomeniai, turėjimas tikslo, kaip sakant, dėl ko keltis kiekvieną rytą iš lovos ir ką daryti, tikrai mums padeda. Tačiau tikrai nereikia vengti ir specialistų pagalbos. Dabar dėl tų mūsų talentų ir sugebėjimų esu tikras, kad jau per savo gyvenimą esate pastebėję, kam esate gabus, kur linksta jūsų širdis. Kartais galbūt nebuvo galimybių tuos talentus ugdyti ir vystyti, tai ieškokite būdų, ieškokite žmonių, su kuriais kartu galėtumėte tuo gyventi, kur galėtumėte panaudoti tuos savo sugebėjimus. Ir tai irgi vienas iš būdų išlipti iš tos tokios depresinės būsenos ir rasti savo vietą ir jaustis naudingu. Tokia žinutė. Garbė Jėzui Kristui, gerbiamas kunigėlį. Noriu jūsų, gerbiamas kunigėlį, paklausti, ar gali būti teikiamas paskutinis patepimas sveikam neįgaliajam, kai jis turi, pavyzdžiui, operuotis atlikti tokį tyrimą kaip klonoskopija.
dėl kurių gali ištikti ir mirtis. Pagarbiai Ramūnė Petrauskaitė iš Grūšlaukės, Kretingos rajono. Ačiū, Ramūnė, už klausimą ir kaip suprantu, kad tikrai turite ir rūpestį savo artimoje aplinkoje. Melskimės, kad visa tai būtų sėkmingai sprendžiama ir būtų atrandamas tinkamas gydimas. Dabar dėl paties sakramento, tai jis visų pirma yra malda, prašant stiprybės ir pasveikimo, tai tikintieji yra netgi drąsinami ir raginami nebijoti, prašyti kunigo maldos ir ypatingai, jeigu iškyla pavojus gyvybė, tai netgi primygtinai prašomi, prašyti, kad viešpats su pirma gydytų sielą ir duotų stiprybės kūnui pasveikti. Tai tikrai drąsiai kreipkitės ir priimkite ligonio sakramentą. Turime klausimą telefonu. Mums paskambino Stanislava iš Kauno. Užduokite, gerbiamas Stanislava, klausimą. Gerbėjas Kristai. Amžius. Aš norėjau paklausti dėl Italijoje Tramiano romano apsireiškimus Marijos. Visur, kodėl taip niekur nėra paaiškinama, visur Marija tiek prašo tos maldos, ne po vieną žmogų, bet kad melstusi visi tiesiog tautom ir visur tylima. Ir apie tas lygas, nu aš čia neįsiplėsiu, bet buvo viskas parodyta, kad bus. Tai man atrodo, kodėl negalima būtų keletų į kompetentingų žmonių nuvažiuoti, dabar ne problemos. Ir pamatyti, ar ten buvo būti šneka iš debesėlio, ar Marija. Ir vis tik tai kiekvienas Marijos žodis yra viskas įsipildoma, kiek parašyta čianai. Ir dabar pavyzdžiui, dėl va šito Lukiškai šito paskutinio mitingėlio. Nu, gerai labai, žmonių susirinko daug. Ten po vieną maldelę buvo skalbėta, nesvarbu, ar ten vyskupo, ar ten pasauliečio, bet tai mes laukėm visi, kurie negalim tenai nuvykti, laukėm, kada prasidės rožančius, juk tai galinga malda ir visur prašoma. Ir nieko nesulaukėm, o galbūt tokios minios malda galbūt tikrai perskrodus dangus maldos strėlėm ir galbūt agresorius gavęs į kaktą su tos maldos strėlėm. Ačiū Jums už Jūsų rūpestį. Tikrai taip nėra, kad būtų negirdimas paraginimas melstis ir ta bažnyčia ir daro, ir kviečia melstis, galbūt neakcentuoja, kad čia vat vieno ar kito apsireiškimo paraginta, nes yra bendrai pakviesta jau nuo paties Jėzaus laikų melstis ir nepaliaujamai melstis, tai kad Marija vienoje ar kitoje vietoje primena tai, kas buvo jau pasakyta, taigi nieko naujo ir nepasako. Kviečia melstis, tai bažnyčia tai ir daro. Dėl paties tyrimo, tai tikrai ir vietos vyskupijos pradžio lygmenių dar kažkaip yra tie klausimai pažiūrimi ir gana rimtai žiūrimi, juk žiūrėkite ir įvairūs apsireiškimai yra ir plačiai žinomi, tai kad pasiekė jūsų ausis, tai rodo, kad na vis tik yra apie tai kalbama galų gale. O kad tai neparistatoma kaip kažkoks stebuklas naujas, nes na, Marija kartoja tos pačius dalykus, kuriuos bažnyčiai ir skelbia. Dabar dėl rožinio maldos, tai Marijos radijas tikrai vienyje daugybę žmonių ir nuolat kviečia melstis už tai, kad tai kviečiam ir jūs prisijungti, kad tokia malda nebuvo suorganizuota Lukiškėse, na tai čia organizatoriai taip suplanavot, tokiu būdu paragino susirinkti, pabūti. Ir vat, jeigu jums pastebint tai kilo noras melsis rožančių, tai vis tik manau, kad pasiekė savo tikslą, galbūt ir daugiau žmonių. Ir tikrai kviesime ir šiandien atjungtis prie Marijos radijoje kalbančių rožinio maldos ir melsis kartu. Ačiū už klausimą. Dar viena trumpoji žinutė. Ar puikybė yra tai, jei bažnyčia eidama rengiuosi pačiais gražiausiais rūbais? Panašų klausimą jau turėjome, ar ne, kad savo tikėjimą, savo meilę mes išreiškėme taip, kaip mums išeina ir tai einant į bažnyčią,
Tai aš manau, yra tinkamai kažkaip pasipuošti, išskirti tą įėjimą, ar ne, kada žmogus eina į pasimatymą, ar jam svarbu susitikimais irgi, kažkaip pasižiūri, kaip apsirengęs, pasiema kažką geresnio, tai kodėl tai neturėtų būti daroma einant į bažnyčią. Tai tikrai, na, bet jeigu jūs tenais atėję dairotės, ar jūs pastebi tą naują švarkelį ar dar kažką, tai galima atpažinti tą puikybę, tai irgi esat geroj vietoj, kur galite prašyti, kad Dievas duotų nuolankumo malonę. Dar keletą žinučių perskaitysiu jas kartu. Garbėjui Kristui, ačiū už puikius komentarus. Gerai, kad Marijos radijo kunigas klauso ir atsako, gerai, kad tokie kaip inžinierius Ferdinandas su Dievu. Dar viena žinutė. Nuo depresijos super vaistas, kasdien rožančius. Ir dar viena žinutė. Kunigas Erastas Murauskas sakė, kad norint stebuklų sulaukti, reikia, kad vienu metu melstusi milijonai. Ir tada padės. Na, gal čia pakomentuoti. Tai ačiū už gerus žodžius, už palinkėjimus ir pasidalinimą į receptais sveikatai. Tikrai yra daug liudijimų, kad rožinio malda tikrai yra galinga, ypatingai ir tokio to pačio depresijoje. Dabar dėl tų maldų milijonam, tai meldžiasi tikrai visas pasaulis ir mišio saukojimus visame pasaulyje. Tai ką dar reikėtų daryti? Visada galima dar kažką padaryti ir jeigu jūs jaučiate paraginimą organizuoti kažką, tai pradėkite vat, savo vietiniai bendruomenėje, galbūt tai išauks ir kažkokį didesnį maldos sąjūdį. Paskambino Stasė iš Skuodo. Taigi prašom, Stasė, sakykite. Garbė Jėzui Kristui. Per amžius. Aš labai norėčiau iš širdies padėkoti kunigams, atsakantiems į tokius klausimus už tokią, nežinau, kokią kantrybę. Ir žmonės ten nenusigauna, kad nesiklauso Marijos radijo ir užduoda po tos pačius klausimus, kad kunigai viskupai nesimeldžia. Tegu daugiau klausosi Marijos radijo ir tada bus tokių klausimų nereikės užduoti. Ir dar norėčiau, nežinau, gal čia negerai vieną klausimą, ar negalėtų kaimo tokiuose bažnyčiuose kažkaip kunigėlis atvažiuoti į mokyklą po kartą, nu gal mėnesį, gal savaitėje. Oi, aš žinau, mano anūkai lankė, to bažnyčia patarnavo, kokią reikšmę turėjo, kada atsilankydavo. Kada atsilankytau klebonėlis, tiesiog kūčias, nu žinai, dabar jau kūčias švesdau mokyklai, kokiu džiaugsmu, net penktokai, šeštokai, nu nežinau dabar, gal mažai kunigų nėra tų galimybių, bet nors mano supratimo. Ačiū Jums, ponė Stasė, už gerus žodžius ir tikrai kunigai bent jau miestuose mokyklas aplanko, aišku, galbūt kaimeliuose, tolimesnėse vietose yra sudėtingiau, nes ir kartais tų kunigų yra šiek tiek mažiau, bet esu tikras, kad jeigu kažkokios mokyklos bendruomenė norės, kreipsis, ieškos, tikrai atras kunigą, kurį galės pasikviesti svečius. Aišku, yra idealu, jeigu ta bendrystė užsimesga ir tęsiasi, kad tai nebūtų tik vienkartinis toks susitikimas, bet na, turim kokią turim situaciją. Bet čia jau tikrai turėtų iniciatyva kilti iš pačių bendruomenių pusės. Dar viena žinutė. Garbė Jėzui Kristui. Kai kurie ypač pamaldieji kalba apie Dievo tėvo perspėjimus, jog negalima priimti švenčiausiojo sakramento į ranką, kad tai išniekinimas. Kaip yra iš tikrųjų? Visų pirma, mes turime suvokti, kas tai yra švenčiausias sakramentas. Mes tikime, kad tai yra reali Jėzaus prezencija tarp mūsų. Ir Dievas tėvas atsiuntė Jėzų Kristų gyventi tarp mūsų, taigi jis jau buvo tarp mūsų. Ir
ta bendrystė, jinai išaugo į tą buvimą prie stalo, kur Jėzus sako, aš tarp jūsų liksiu ne tik kaip dvasinis atminimas, bet ir realiai ir ta duona, tas vynas, kada jūs valgysit ne tik, kad prisiminkit mane, bet aš realiai būsiu čia. Ir jis padavė tikrai ne į burną apaštalams, bet laužė ir davė jiems į rankas ir jie priėmė ir valgė. Ir Jėzus nesibijojo būti žmonių rankose, netgi leidosi ir nuplakamas, ir nukryžiuojamas, tai labiau negu tiek neįmanoma. Aišku, tas priėmimas į ranką vis turi būti pagarbus. Tai vis tik turime suvokti, kad priimame patį Jėzų Kristų. Ir vėlgi, kaip minėjome čia ir anksčiau laidoje, Dievui vis tik yra svarbiausia žmogaus širdis. Ir jeigu yra širdies nusistatymas tinkamas, tai ar tu priimsi tiesiai į burną, ar į ranką, ar galų gale netgi pats paimsi iš lėkštutės, kaip ką kitur yra duodama netgi. Tai yra tik tais forma, kaip mes randame būdą vienyti su Kristumi. Svarbiausia, kad suvoktume, kieno akivaizdoje esame ir ką darome. Ačiū už klausimą. Jeigu sakramentai iš šventojo rašto, tai kodėl protestantai jų nelaiko sakramentais? Jiegi neprasčiau išmano Bibliją už katalikus. Taip, kiekvienas sakramentas randa savo atramą, sakykime, šventajame rašte. Bet tai nėra kažkas, ką Jėzus pasakė, dabar bus taip, taip ir taip. Tai yra, galima sakyti, įvardintos tam tikros antgamtinės dovanos. Aišku, kai kurios jos yra tarsi savaime aiškios ir kaip krikštas, sutvirtinimas, ta pati komunija atrodytų, ar ne, va, paskutinės vakarinės metų, bet net irgi dėl komunijos jau staiga turime tokį nesutarimą su protestantų bažnyčioms, kuriems tai yra tik atminimas, bet nerealus Jėzaus buvimas. Tai netgi dėl tų sakramentų, kurie pripažįsta kaip sakramentus, jau čia yra skilimas. Galiausiai, žiūrėkime, kunigystė. Matome, kaip Jėzus išsirenka apaštalus ir juos po to renkasi dar 72 mokinius. Raskaitome apaštalų darbuose, kaip tie mokiniai išsirenka įvairiausiose bendruomenėse vyresniuosius ir ant jų dėdami rankas juos paskiria. Tai bažnyčia čia atpažįsta tame kunigystės sakramentą. Kiti gali sakyti, tai tiesiog malda užtikinti, ar ne. Tai sakramentai jie gimsta iš bažnyčios tradicijos praktikos ir jie įvardinami kaip antgamtinės žmogų realiai perkeičiančios dovanos. Kiti sako, viso to nereikia, mums užtenka tik krikšto. Kiti sako, na, šalia krikšto dar ir sutvirtinimą atpažįstam, nes na, šventosios dvasios veikimas nori, nenori, jisai matomas. Kiti atpažįsta Eucharistiją, išpažintis vėl ar ne. Mes tikime, kad Jėzus duoda tą galimybę surišti ir atrišti žemę ir danguje, ir ta dovana apaštalų rankų uždėjimų tęsiama bažnyčioje per kunigus. Kiti sako, ne, vis tik vienas Dievas gali atleisti, kaip beje ir pačiam Jėzui Kristui buvo prikišta, kaip jis čia drįsta atleisti nuodėmes, čia tik Dievas tą gali. Tai šventas raštas, jisai pateikia tiesą, bet nesako, kaip tą tiesą suprasti. Tai žmogus yra laisvas skaityti. Bažnyčia pateikė savo skaitimo būdą ir sako, tai mes 2000 metų skaitom ir atrandam. Kiti sako, ne, mes manom kitaip, na, jų teisė. Kunigė broli, liko 2 minutės, nebeskaitysiu žinučių, jų liko dar apie 30. Bendroje sumoje jūs atsakėte į 17 telefoninių klausimų ir į 30 žinučių SMS per šias 2 valandas. Kaip apibendrintumėte šį klausimų srautą? Aš tik tais galiu be galo džiaugtis, kad žmonės domisi, skambina ir tikrai nelaikykite savo širdyje neužduotų klausimų garsiai, nes kiekvienas turime tų klausimų, tai klauskite, diskutuokite, jeigu nepakankamai aiškiai atsakėme, dar kartą klauskite, nebijokite. Tikrai mums neužgauna tie, kad ir pakartojami klausimai, nes jie, vadinasi, yra svarbus ir žmonės nori
išgirsti ir išsiaiškinti. Tai ačiū, kad rūpinate savo tikėjimu. Dėkoju už jūsų rūpestį mūsų broliais ir sesėm Ukrainoje. Už tą tokį paraginimą maldai tikrai prisidedu prie tų raginimų. Na ir taip pat visus tuos, kurie prašėte maldų už jūs, tai tikrai užsirašiau, neužmiršau ir dar šiandien va čia pat šalia radio studijos yra Marijos aušros vartai, tai nuėjęs Marijos akivaizdo tikrai atnešiu jūsų rūpestį. Ačiū už jūsų